kai jūs visi varot atostogaut ten, kur šilta, kaip Turkija, Ispanija ar taip toliau, aš varau ten, kur pačios gražiausios panos, pats skaniausias maistas, ten, kur mamos kolis, net, žodžiu, pati geriausia šalis, net gėjai ir piderasai, tie varo ten, nors ten yra žiauriai ujami, tai manau, tai daug kas sako, žodžiu, varau į Lietuvą. Holly came from Miami, FLA. Hitchhiked her way across USA. Plucked her eyebrows on the way. Shaved her legs and then he was a she. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey honey, take a walk on the wild side. Matelė sąskaitai turėjo 200 pinigų. Autikas minutė springo, Mantelio svaras dingo nuo sumos galingos. Mantelis turėjo 199 pinigų. Autikas minutė springo, Mantelio svaras dingo nuo sumos galingos. Mantelis turėjo 141 pinigų. Autikas jau valandą springsta. Mantelio viltis namo sugrįžti dingsta. Iš tikrųjų, Mantelis teturi dabar 90 pinigų, nes reikėjo už naują biletą 110 svarus mokėti bybidį. Susipažinkit, čia yra Birutė Spirutė. Čia brūkšninis šuniuks, kuris myža ant kondon, kuris yra London. Čia 2 plus 3 lygus 7, supras kaip nori. Bluh. Boružė. Čia yra okna su žaibais ir su šūdais. Aplink šūdus skraido Zacharijus pažas krapštys, kuris yra meksikietis iš Urugvajaus. Jis mėgsta ilgus pasivaikščiamus paplūdimiais ir kandžetis. Čia yra vietos pusgalvis. Jo. Čia vietinis vietos pusgalvis Marius. O čia supervizeris, kuris viską prižiūri, kad šitie du debilai atliktų savo darbą ir niukintų anglų šūdus. Kiek daug be papių mergų vežo. Mantelis be laik. Tu ryt mirsi, ir tu ryt mirsi, ir tu ryt mirsi. Visi jie mirs, nes jie drageliai. Niekad nebuvau labai tikintis, bet jeigu tu esi, padėk man supermenę. Londonoje apibūdinti užtenka vieno žodžio. Genius. Candy came from out on the island. In the back room, she was everybody's darling. But she never lost her head, even when she was given head. She says, hey babe, take a walk on the wild side. Said, hey babe, take a walk. Tik pabūtus. Nu, kas aš irgi?
Tos. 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 Ta. Ta. O tu? Aš tos. Tu tu? Abijom sistemų vyrė. Из нас теперь не сваришь каши, стали сталью мышцы наши. Тренеру с албумом снеду вырастет крутую следу. Link jūros einam. Jėzau, kaip aš vėl šiek tiek noriu. Vanduo. Ko veikia net prie taršo? Mes kažkur pasiklydę esam. Ir dabar dainuojam dainas, kad mažiausias iš mūsų nebūtų išsigandęs. Mažiausias išgirdo. Matėm porą vilkų, du čiburaškas, nežinau, suvalgys mumis šiandien ar pabėgsim. Čiburaškas labiausiai valgė. O, žiūrėk, kelią. Išvažiavau. Ai, bleka. Minam. Man tai simulė. Vos gyvybės neprarado olaus neišlaistas. Išlaistas. Čiupk. Būtų praradęs gyvybė. Nu. Take a walk on the wild side and the colored girls go do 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 do